man teko būti Antano Miškinio svainės namuose. Jinai labai gražiai, skaniai gamino patiekalus. Ir taip jinai save peikė, o taip visus kitus gyrė. Tokia jau jos buvo savybė. Tokių matyt būdinga lietuvių tautai toks mąstymas. Peikt, ką ne aš padariau. Peikt. Baisu. Marcinkevičius yra didinga mūsų dvasia. Jau jeigu ką, kam mes galim priekaištauti? Iš viso vargo turim teisę priekaištauti. Ką aš stebiu? Mes nieko neveikiam, nei Stalino, nei tų enkavedistų, nei tų kagebistų, o kaltinam jų aukas. Marcinkevičius davė duoklę savo laikui, davė duoklę. Priekaištaujama dėl apysakos pušis, kuri juokėsi. Betgi, norint anoj epochoj gyventi ir kažką padaryti, reikia pirmiausiai duoti duoklę. Jeigu vyko dainų šventės, tai reikėjo pirmiausiai dainą apie partiją sudainuoti, paskui dainą apie kažkokį ten kitą partinį veikėją ir tik paskui uždainuoti Lietuvą brangį. Ir keista, kad žmonės gyvenę Tarybų sąjungoj, vadinamoj Tarybų Lietuvoj, dar šitos paslapties nesuvokia. Man regis, kad čia yra menkystų balsai, kurie sako, įkandau mat ir aš nabaga, tegu ir asilo pažįsta raga. Tai vat šitai ir yra. Marcinkevičius sukūrė tokių dalykų, ta dramos trilogija ir kiti kūriniai, tiek rovė, neišrovė, tiek skynė, nenuskynė, todėl, kad tu šventovi, todėl, kad tu tėvynė. Tai kas būtų, jeigu Marcinkevičius būtų tylėjęs ir neužsitikrinęs savo užnugario? Negreit susigaudė tie visi politrukai, kad Marcinkevičius yra Marcinkevičius, nes jis turėjo jau savo užnugarį. Ta užnugarį šiandien meskim į šiukšlyną, bet Marcinkevičius atskleidė savo ir talentą, ir darbus, ir meilę, ir ko nori. Ir jam priekaištauti, kad jis yra kažkur antihumaniškas. Dieve tu mano, kas tada mūsų žemėje yra švento?